Jeigu kalbant apie heteroseksualius santykius, kur yra vyras ir moteris, tai jie lygiavertiški yra tuomet, kai partneriai nesivadovauja stereotipais, kuriuos primeta jų lyčiai, nu, kad ten, o aš vyras iškalsiu vinį ir kalsiu babkes, o tu moteris ten, va čia virtuvė yra tavo karalystė. Tu čia karaliauk. O paskui dar. Nors tau gal net nepatinka tai Jo, virtuvėje būt, bet tugi bet moteris. tu ten sėdėk kaip Ir geriau pyragus. valgysim su kokius prikepusius Taip, kotletus, taip. bet tugi Bet moteris. tu gaminsi, aš prie Taip. puodų nestosiu, nes čia man bus blogai.